Per 14 pastarųjų mėnesių mūsų namai tapo ne tik namais. Čia ir biurai, ir mokyklų klasės, ir universiteto auditorijos, ir sporto ar sveikatingumo klubai. Kadangi judėjimo laisvė tikrai buvo stipriai apribota, viskas turi tilpti po vienu stogu. Na gerai, ne tik po stogu. Galima išnaudoti ir turimą terasą ar kiemą. Tikrai galima pasirinkti ir minkštus, patogius baldus, ir kurie reikalaus ir mažai priežiūros, tai galų gale pasirinkti ir stalą atitinkamą, kad galima būtų patogiai ir prie jo ir dirbti, ir valgyti, ir galbūt šiaip pailsėti, nes, tarkim, daugelis gamintojų gamina, vat, tarkim, yra netgi tokie universalaus aukščio stalas, ar ne, arba komplektas, sakykim, kai yra tiek ir pritaikytas valgymui, bet kadangi ten yra krėslai labai patogus arba tiesiog foteliai ant aukštesnių kojyčių, tai tada sėdėsena gaunasi irgi labai patogiai, sėdi įsitaisomės minkštai, bet dirbti tai netrukdo, ar tiesiog valgymo tas aukštas irgi išlaikytas, stalas dažniausiai būna tas pietų standarto, tai 74 cm aukščio ir prie tokio stalo jūs tikrai patogiai galėsit dirbti net ir kompiuteriu. Kad namų aplinka arba namų supanti gamta tikrai gali padidinti jūsų produktyvumą, net jei jį lyginsime su ypatingai funkcionaliomis biuro kėdėmis ar smagia bendradarbių kompanija. Norint ieškoti išeičių dabartinėje situacijoje, tikrai reikia žvelgti pozityvą, ten, kur mes galime mėgautis ir namų aplinka, ir patogiomis darbui skirtomis sąlygomis. Šiaip žmonės kartais net klausinėja, vat, sako, mes norėtumėm netgi galbūt kažkokio tai išskirtinio, tokio, kažkokio tai, taip vadinamas lounge, kažkoks didelės sofos, ar ne, kur su stogeliu galėtų būti, ir ta prasme tikrai ypač jaunimas, jie pripratę būtent susikurti tokią aplinką, jiems malonę, ir vat, tau galimybių yra labai daug. Netgi, sakykim, tos pačios supinės, aš kokias gali virsti irgi vieta, kur galim ne tik ilsėtis, bet ir taip pat dirbti. Jeigu kalbame apie kiemo ar terasos baldus, būtinai atkreipkite dėmesį į gaminių kokybę ir tinkamumą naudoti juos lauke, o spalvų pasirinkimą pasilikite savotiškam desertui, nors sakoma, kad dabar dominuoja įvairiausi pilki atspalviai. Jeigu dar prieš kokius 5 metus, tai sakykim, tikrai buvo masiškai ruda, dabar jau tos rudos mažėja, nors aišku, čia vėlgi nereikėtų žiūrėti tikrai į spalvą, kokia yra madoje, reikia žiūrėti, kokia jums patinka, kuri jums tinka. Bet tikrai pilkos spalvos daugiau. O šiaip tai žmonės dažniausiai visgi ieško, kadangi nu, ne visada gaunasi, kad ta terasa labai erdvi ir galėtų būti keli komplektai, tai tarkim, dažniausiai visgi žmonės ieško tokių, kurie būtų patogus ir valgyti, ir ilsėtis. Beje, viena iš šio sezono naujovių galima vadinti labai šiuolaikiškus nedidelius pastatus, kuriuos vieni linkė vadinti sandėliukais, kiti paverčia juos pirtelėmis, o treti sugeba įsirengti visą namų spa centrą. Bet apie tai kitose laidose.